Gerbiama Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Gerbiamas Lietuvos banko valdybos pirmininkė Gediminai Šimkau. Gerbiamieji ministrai, Seimo nariai, mėly svečiai, mėly LRT televizijos žiūrovai ir LRT klasikos klausytojai. Šį vakarą susitinkame pasidžiaugti šimtmečio istoriją. 1922 m. spalio 2 dieną Kaune, laikinojoje sostinėje, savo gyvavimą, savo veiklą pradėjo Lietuvos bankas. 20 amžiaus aušroje kūrėsi visas mūsų valstybės gyvenimas. Greta svarbių ekonominių ir socialinių reiškinių aktyviai pulsavo ir kultūrinis vyksmas. Lietuvių kūrėjams kelius tiesė užgimusi valstybės opera. Buvo intensyviai ruošiamasi pirmajai dainų šventei. Po pirmųjų dailės parodų buvo pradėta statyti ir Mikalojaus Konstantino Čiurlionio dailės galerija, kurioje kiek vėliau įvyko jubiliejinė Čiurlionio darbų paroda. Na ir šį vakarą labai simboliškai Lietuvos nacionalinis simfoninis orkestras, kurio meno vadovas ir vyriausiasis dirigentas, Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas Modestas Pitrėnas, koncertą pradėjo Mikalojaus Konstantino Čiurlionio simfoninė poema Miške. Didinga, alsuojančia simfoninė poema Miške. Ir štai dabar šią iškilmingą, gražią šimtmečio progą sveikinimo žodį Lietuvos bankui norėčiau pakviesti tarti Lietuvos banko valdybos pirmininką Gediminą Šimkų. Labas vakaras. Gerbiamoji Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkė, gerbiami Lietuvos Respublikos Seimo ir vyriausybės nariai, svečiai, Lietuvos banko tarnautojai. Sveiki susirinkę į Lietuvos nacionalinę filharmoniją paminėti garbingą Lietuvos banko veiklos šimtmetį. Taip pat sveikinusi ir su visais Lietuvos gyventojais, klausančiais ir stebinčiais šį koncertą LRT kanalais, nes centrinis bankas yra Lietuvos bankas. Tad ir šita šventė visų pirma yra Lietuvos žmonių. Tai išskirtinė ir svarbi proga ne tik mums, Centriniam bankui, bet ir Lietuvos istorijai. Lygiai prieš 100 metų, 1922-aisiais, į Lietuvos Respublikos istoriją buvo rašytos net kelios bankininkystės ir pinigų istorijai svarbios datos. Nors valstybė gyvavo nuo 1918-ųjų, vasario 16-osios, tačiau būtent 22-aisiais metais buvo pradėtos esminės politinio, socialinio, ekonominio, teisinio gyvenimo trajektorijas nubrėžusios reformos. Ir viena jų – pinigų reforma. Piniginio vieneto ir Lietuvos banko įstatymai buvo priimti 22-ųjų metų rugpjūtį, o Lietuvos bankas oficialiai įsteigtas 27 rugsėjo. Duris atvėrė spalio 2-ąją. Tą pačią dieną apyvartai pasirodė ir tuo metu nauja, jauna, negirdėta valiuta litas. Anot Vlado Terlecko, iškilaus Lietuvos pinigų istorijos tyrėjo ir atkurtos Lietuvos savarankiškos pinigų ir bankų sistemos pagrindų kūrėjo, Lietuvos banko įsteigimas yra dvigubos istorinės reikšmės įvykis. Pirma, Lietuva pirmą kartą per daugiau negu 700 savo valstybingumo metų sukūrė emisijos banką ir išleido banknotus. Antra, buvo nutrauktos pinigų unijos su Vokietija sąsajos, todėl Lietuvos banko įsteigimas kartu su savais pinigais sustiprino visapusį krašto ekonominį savarankiškumą, be kurio be abejo buvo neįmanomas tolesnis mūsų šalies ūkio atkūrimas. Lietuvos banko pagrindinis uždavinys buvo emituoti pinigus ir reguliuoti jų apyvartą, skatinti žemės ūkio, pramonės ir prekybos plėtrą. Bankas atliko valstybės išdurtų pamųjų kasų operacijas, teikė komercinės paskolas ir kitas paslaugas,
Pirmuoju banko valdytoju, kaip žinia, tapo profesorius Vladas Jurgutis, o reprezentatyvus Lietuvos banko rūmai yra Kaune, Donelaičio ir Maironių gatvių sankirtoje. Ir jie buvo pastatyti specialiai Centrinio banko reikmėms praėjus 6 metams po banko įsteigimo. Aplankyti juos ir pasigrožėti išskirtiniu tarpukario laikų interjeru galima ir šiandieną, ir galima šiuo metu, ir kviečiu visus tai daryti. Šimtmetį skaičiuojančioje Lietuvos banko istorijoje buvo įvairių įsimintinų ir skaudžių laikotarpių. 40 metų spalį Lietuvos bankas buvo inkorporuotas į Sovietų Sąjungos valstybinio banko sudėtį, 41 metų kovą uždraustas atsiskaitimas litais ir nacionalinė pinigų sistema buvo sunaikinta. Atgavus nepriklausomybę, 90 metais atkurtas Lietuvos bankas tęsė prieš antrąjį pasaulinį karą veikusio Lietuvos valstybės centrinio banko tradicijas. Užtikrindamas pinigų sistemos stabilumą ir patikimumą, Lietuvos bankas prisideda prie šalies ūkio atsparumo ir tvarios plėtros. Ir esame ir išlikome ištikimi pamatiniam veiklos principui – kurti naudą Lietuvos žmonėms. Šiandien Lietuvos bankas – modernus, atviras, veržlus, siekiantis pažangos, jo pagrindinė misija – kurti naudą visuomeniai. Būdami eurosistemos dalis kartu su Europos centriniu banku ir kitų eurozonos šalių centriniais bankais, priemame eurozonos pinigų politikos sprendimus ir dalyvaujame juos įgyvendinant. Iš tarpukario Lietuvos banko paveldytas ir išsaugotas kiekvienam lietuviui brangus vytis pasklido po visą eurozoną ir plačiau. Ir lietuviškas apyvartinės monetas su vyčio simboliu dabar pažįsta ne tik 3 milijonai gyventojų, bet visi 330 eurozonos gyventojų. Simboliška, kad šį vakarą susirinkome Lietuvos nacionalinėje filharmonijoje, kurioje 1905 metais posėdžiavo didysis Vilniaus Seimas, pirmą kartą viešai deklaravęs Lietuvos politinės autonomijos siekį. Ir kažkuria prasme Lietuvos nacionalinės pinigų sistemos sukūrimas, sudaręs galimybes kurti naudą savo valstybei ir visuomeniai, buvo šioje erdvėje garsiai išreikštų laisvės idėjų aidas. Dėkoju visiems garbiems svečiams, buvusiems Lietuvos banko pirmininkams ir kolegoms, Lietuvos banko tarnautojams, susirinkusiems į iškilmingą Lietuvos banko veiklos šimtmečio paminėjimą. Lietuvos bankas yra visuomenės labui dirbanti institucija. Todėl savo šimtmetį minime pakviesdami visus šalies gyventojus, kartu klausytis šio nuostabaus koncerto Lietuvos nacionalinėje filharmonijoje. Esu tikras, kad ir ateinantis Lietuvos banko veiklos šimtmetis bus pažymėtas Lietuvai reikšmingais darbais. Gražaus ir įsimintino vakaro visiems. Ačiū.